Kartu su bendrovės Gamprė direktoriumi Gintu Simonavičium aiškinsimės, ką būtina žinoti įsirengiant kieme stoginę ar terasą. Taip, aš pradėjau dirbti su skaidriom stogo dangom, tai maždaug buvau 10 metų atgal. Kai užsiminė žodį terasą, visiems automatiškai kildavo asociacijos tik su grindim. Nesvarbu, tai buvo iš lentų, ar iš trinkelių, plytelių, bet tik grindys. Laikui bėgant, Lietuvoje klimatas nesikeičia, o dažnai lyja. Vadinasi, žmonės pradėjo mąstyti, ką reikia, kad nelytų ant galvos. Pirdavau skėčius, bet tai nelabai padeda. Ir šiai dienai mes matom, kad labai dažnai žmonės deda, jau projektuoja stogą. Kokį stogą daryti, kokią dangą pasirinkti? Patarčiau prieš darant grindis pasitarti su stogo dangų pardavėjais. Nes kai pasidaro dangas, pasidaro grindų dangas, suprojektuoja visą konstrukciją, gaunas taip, kad labai sunku priderinti stogą. Paprastai stogo dangos būna brangesnės už grindų ir todėl siūlyčiau grindis derinti prie stogų matmenų, negu kad atvirkščiai. Gintas Simonavičius sako, jog įrengiant terasą, svarbu pagal poreikius pasirinkti teraso stogo dangą. Darant neskaidrų stogą, jau rekomenduočiau daryti aukštą terasą. Žymiai aukštesnė, kad nebūtų to slėgimo jausmo, kad būtų daugiau erdvės ir daugiau patogumo. Žinoma, tada atsiranda kiti pavojai, kadangi aukšta terasa, daugiau vėjo, daugiau lietaus įlyja, bet užtat nebus tokio jausmo, kad sėdi kambarį. Skaidrį terasą darant, jau viskas yra žymiai paprasčiau. Nebūtinai daryti didžiulę aukštą, užtenka normalaus aukščio, priklausomai nuo šeimynos dydžio, kokia šeima. Ir tada jau galim rinktis, ar tai stiklą. Tai yra klasika, žmonės mėgsta. Ir pasirodo dabar jau net ir stiklo priežiūra nebėra problema, jau yra pilna įvairiausių robotų, kurie valo stiklą ir kiek girdėjau, visai neblogai jiems sekas. Toliau būtų sekanti danga banguota iš PVC ar polikarbonato ar akrilo ir kaip dažniausiai Lietuvoje naudojama polikarbonato danga, polikarbonato su kamera viduj. Jinai yra labai stipri danga ir pakankamai pigi, tirpsia lengva ir ilgai tarnauja. Kol kas didžioji dalis terasų yra įrengiamos naudojant medieną, kuriai žinoma reikalinga kruopšti priežiūra. Ir tik nedidelė dalis terasų įrengimui renkasi metalo ar aliuminio konstrukcijas, kurios yra ilgamžiškesnės ir joms priežiūra beveik nereikalinga. Medis turi daug privalumų. Jis natūralus, jis kiekvienas skiriasi, suteikia jaukumo, bet už tai reikia jau skirti ir jam dėmesio. Jeigu mes neprižiūrėsime medienos, terasa labai greit atrodys. Labai greit susens, labai greit praras savo išvaizdą. O terasa, tai yra kaip vasaros kambarys, kur mes tikrai vasaros metu praleidžiam daug laiko ir turi būti jauku. Jeigu išsakai išbėgę iš šakų, jeigu gegnės išsisukinėjusios, manau, jauku niekam nebūtų sėdėti. Statant terasą reikia atkreipti dėmesį į kelis mazgus, kurie yra iš tikrųjų atrodo ir paprasti, ir sudėtingi. Pirmas mazgas tai būtų tvirtinimas prie sienos. Mūsų statybininkai, kad ir kaip stengtus, jiems ne visada išeina lygiai padaryti. Ir siena dažniausiai būna banguota. Ir mes, jeigu norim pritvirtinti stiprų profilį, jis tada bus tarpai tarp sienos ir profilio. Per ten bėgs vanduo. Todėl mes turime suprojektavę profilį, kuris priveržus lygiai su reljefu, su siena eina. Ir kad tie varžtai nesimatytų, yra specialiai suprojektuotas dangtelis, kuri uždengus lieka lygus paviršius gražus. Ir tuo pačiu yra padaryta specialiai įrantėlė silikonui, už silikonį, kad nebėgtų vanduo, kuris bėga palei sieną. Projektuojant terasą dažniausiai nepagalvojama yra lietaus nuvedimo sistemos. Apie jas pradedamas tik tada, kai pamato, kad vanduo bėga ir išgriaužia žemį griovius. Tada galvoju, kaip čia padaryti, kokią čia lataką prikabinti. Mes tą variantą išsprendėm, kad mūsų nešantysis profilis tuo pačiu atlieka ir lietos latako vaidmenį. Ir visas vanduo kolona yra nuteka į apačią, į drenažo sistemą arba išvedamas į daržą.
Dar bendrovės Gamprė direktorius Gintas Simonavičius patarė prieš įrengiant terasą numatyti, kur turėtų būti laidai apšvietimui ir rozetės. Mūsų atveju mes laidus vedžiojam gegnės vidumi ir tik tai kur šviestuvą kabinsim, ten ištraukim. Gali būti halogenas įleidžiamas, gali būti pakabinamas šviestuvas. Šias modernias aliuminio konstrukcijas suprojektavo Švedijos kompanijos SAPA inžinieriai, pasakoja Gintas Simonavičius. Atėję pas mus užsimena, kad nori tik stogo. Taip, tai dažniausiai taip ir būna. Užpastatom stogą, bet Lietuvoje dažnai vėjas pučia, lyja, sninga ir netyčia subręsta iki to, kad būtų gerai apsisaugoti nuo vėjo. O apsisaugoti nuo vėjo galima arba stacionaria siena, arba stumdomom sistemom. Ir gaunas net labai patogų šeimai, šeimos biudžetui. Jau pasistatė stogą, sužinojo, ko nori, tada išsirenka pagal poreikius stumdomą sistemą ir tikrai turi nuostabų išbaigtą vasaros kambarį. Ir stumdomą sistemą mes rekomenduojam naudoti grūdintą stiklą. Tik tai grūdintą, nes labai dažnai Lietuvoje dar, kad sutaupyti kelis eurus, deda paprastą stiklą. O čia netyčia žmogus paslydęs, griūdamas atsirems į stiklą ir gali jį sudaužyti. Tai gali būti tikrai liūnos pasiekmės. Ši aliuminio profilių sistema leidžia sukurti įvairių formų stogines. Stačiakampės, lenktas, ovalo ar kitokios formos.